Nacionalinė mokėjimo agentūra iki gruodžio 30 dienos priima paraiškas pagal 2014-2020 metų Lietuvos kaimo plėtros programos priemonę parama investicijoms į žemės ūkio valdas. Esu technologijų mokslo daktaras energetikos ir termoinžinerijos srityje. Tačiau ūkis visada buvo mano širdyje. Neslėpsiu, kartais atrodo, kad kažkas nepavyks. Juk šiandien viską modernėjant, vien tik darbštumo nepakanka. Sunku būtų įsivaizduoti šią laikinį ūkininkavimą be ES paramos. Galbūt ir būtų įmanoma, tačiau tai nebūtų modernus ir pažangus ūkininkavimas. Noras įgyvendinti investicijas, kurioms savo lėšų trūko, todėl buvo nuspręsta kreiptis paramos ir dėka paramos buvo galima įgyvendinti investicijas planuojamas ir greičiau, ir ženkliai didesnės. Vienareikšmiškai ES parama prisideda prie kaimo gerovės ir aš pasakyčiau dar daugiau, ne tik kaimo gerovės, bet visos Lietuvos gerovės. Paraiškos teritoriniuose NMA padaliniuose priimamos iki gruodžio 30 dienos. Dėl paramos gali kreiptis fiziniai ir juridiniai asmenys, užsiimantys žemės ūkio veiklą ir nustatytą tvarką savo vardu įregistravę ūkininko ūkį ir valdą.